Manau, kad galite atsveikti. Ten vis tiek yra rašalius. labai mylim gyvūnus, turim vaikus ir kodėl gyvūnai, kodėl ne tik žaidimo aikštelė, tai turiu du sūnus, vienam 4, kitam 3 ir visą laiką mes eidom žaisti į Kiką Akropolį, eidom žiūrėti gyvūnų, nes labai prašydavo ir galvojau, negi Vilniuje nėra vietos, iš tikrųjų kur nueit su vaikais, kad tiesiog pažiūrėt triušį, katinėlį, ar tai pelytę, nes ne visus galėjau ginti namie, pavadinkim. Ir sugalvojom tokį idėją, kad iš tikrųjų trūksta žaidimų kažkokios erdvės su gyvūnais, su kūrybiniu kampeliu. Ir va, gruodžio 5 dieną žaidimų šalis Alisa startavo Opnės mieste, parkas Outlet pastate. Laukiame kiekvieną dieną vaikučių nuo 11 iki 8 valandos, rengiame šventes, stovyklas, gimtadienius, krikštynas. Ir kiekvieną pirmadienį laukiame sergančių vaikučių įvairiomis ligomis. Tame tarpe yra onkologinės lygos. Visi jie gali lankytis pas mus nemokamai, išdykauti, žaisti, piešiame, lipdome, klijuojame, dainuojame ir šiaip linksmai leidžiame laiką.